Sveiki. Pasimokykime akrobatikos pratimų. Pirmasis pratimas. Sėdėdamas, stovėdamas arba gulėdamas susiriesk. Rankomis apglėbk kelius, galvą palenk prie krūtinės. Taip kaip parodyta pirmajame piešinyje. Antrasis pratimas. Tupėdamas atsiremk delnais, lengvai atsispirk kojomis, kūno svorį perkelk ant rankų, jas truputį sulenk. Trečiasis pratimas. Pradinė padėtis, stovint kojos pražergtos. Pasilenk, delnais remkis į žemę. Atsispyręs kojomis, persiversk per galvą į padėtį sėdint. Ketvirtasis pratimas. Iš atremties tupint, atsispirk kojomis. Jas tiesdamas, persiversk per galvą į padėtį sėdint. Kitas pratimas. Stovėdamas nugarą į sieną, pakelk rankas. Delnais už pečių atsiremk į sieną. Keletą kartų atsistumk. Sekantis pratimas. Iš atremties tupint, susiriesk ir persiversk atgal. Dar vienas pratimas. Iš atremties tupint, persiversk atgal į stovėseną ant menčių. Sulenk kojas ir paremk liemenį rankomis, taip kaip parodyta 33 pavyzdyje. Kai juosmuo pakils nuo žemės, rankų plaštakomis atsiremk į liemenį, kad keturi pirštai būtų už nugaros, nykščiai nukreipti į pilvą, alkūnės tvirtai remtųsi į grindis, kojas išties. Stovėsenoje ant menčių, pakaitomis ištiesk ir nuleisk kojas. Su jumis buvo mokytoja Lina.